Tai mes laukiam per kaminą. Tu ką žiūri, šviesa dega, duris dar atidarytas, ir senelis taip įėjo. Čia dabar... Labas, labas, toks šimtas senelį. Taip, einam tenais įvykti. Nu, padėkim nudės seneliui. Gal dar vyresnis, kuris grojas, ir dėkai prigrėjom dar senelį. Kaip? Viskas, tik šitą, tiek šitą. Oi, kaip pavargau. Kaip iš toli keliau, kaip kur vytės atsidėjom. Sveiki visi. Labas vakaras. Sveiki, labas vakaras. Kai kiek čia daug vaikų. Atsimenu anksčiau. Kai buvo dar jie visi mažesni, tokie kaip tu, o šokdavo darželio šventėse, o dūkdavo, o dabar visi rimti tokie susėdė, tai? Paseno. Paseno. O tai kiek tai jau tau metukų, pasakyk, primink seneliui? Šeši. Šeši, ar ne? O žinai, kiek kalėdų seneliui metų? Nežinai? O gal jūs gal žinot, kiek čia senelį metų? Jaunas, jaunuolis. Apie 13. Apie 13. Ne, žinokit, jeigu būti teisingu, tai kalėdų senelis ir pats jau nebeatsimena, kiekgi man čia naistų metų. Toks jau senas, kad nesuskaičiuoju. Buvo laikas, kai skaičiau taip, kaip tu dar skaičiuoji, kad man vienas, du, trys, keturi, penki, dešimt, dvidešimt, trisdešimt, keturi. Ir pamečiau skaičių. Ir dabar jau pats nebeatsimenu, kiekgi man čia naistų metų. Bet manau, nesvarbu, kiek senelį metų, ar ne? Svarbiausia, kad esu aš, tu, visi esat, galim susitikti gerai praleisti laiką, teisingai? Man tai dovanų svarbiausia. O kol jums buvo 10 metų, tai jūs kalėdų jaunėlis buvo, ar kaip? Tai kalėdų vaikinas buvo. Ir ten labai daug kalėdų merginų, taip kad daug ką praleidot. Taip, labai linksma. Gal darbuotų vietą? Vat tik galėjau paklausti, ar laukiu kalėdų senelio? Laukiu. Dar labiau. Tai vat tik galėjau paklausti, ką labiau laukiu, ar kalėdų senelio? Dovanų, tikrai.